Sveiki, mano FIFA listas žiūrovai. Ir šiandien aš jūs sveikinu atvykus į šį nuostabų vaizdo įrašą. Prieš pradedant norėčiau atsiprašyti, kad praeitą savaitę nebuvo vaizdo įrašo. Bet šią savaitę bus net 2 vaizdo įrašėliai. Šio video tema bus mano nekenčiamiausi futbolininkai. Taigi, galime net nieko nelaukusi pradėti. Tai pirmas bus Lietuvos futbolininkas Pijus Širvys. Apie jį turiu daug ką pasakyti. Kaip matome šitoje nuotraukoje, Pijus Širvys yra Lietuvos futbolininkas gynėjas, gimė 98 metais balandžio 1. Kodėl jis mano nekenčiamiausias futbolininkas? Nes jisai trenkė Ronaldo 23 metais per nacionalinę išvyką Madride. Ketvirtoji vietoje man nemėgstamiausias futbolininkas pasaulyje yra Gabrielis Batistuta. Gabrielis Omaras Batistuta yra labai garsus Argentinos futbolininkas. Jis žaidžia puolėjo pozicijoje. Man jis nepatinka, nes jis yra iš Argentinos ir jis labai turi negražią šukuoseną. O aš turiu gražią šukuoseną, dėl to man jis ir nepatinka. Tai ir taip pat tas Gabrielis turi daug nominacijų. Bet ir turėjo nominaciją kaip blogiausias futbolininkas, beveik blogiausias. Tai turi sutuoktinę, Irina Fernandes, labai irgi su bloga šukuosena. Taigi, štai čia yra Gabrielis Batistuta. Judėkime link 3 blogiausio futbolininko. Trečias pats blogiausias futbolininkas yra ne kas kitas, o Darwin Núñez. Jisai būtų niekas. Ir jūs girdite mane dabar teisingai, jis būtų niekas, jeigu ne tik ta šūdina daina sukurta apie jį. O ta, kur Darwin Núñez, Darwin Núñez. Kodėl? Jis išpopuliarėjo iš niekur nieko. Niekas net nežino, kas jis yra. Tik apie jį buvo daina padaryta. Ir jis išpopuliarėjo dėl to. Visiškai yra žiaurus dalykas, kaip žmonės gali išpopuliarėti dėl nieko. Bet jis yra puolėjas Premier lygos klube Liverpoole, kas yra miestas, iš kurio išplaukė Titanikas 1917 metais. Jau mano atmintis nestriguoja. O gimė tai Urugvajuje. Taigi, palinkėkime Darwin Núñez gerų sapnų su tokia šukuosena ir eikime prie 2 vietos blogiausio futbolininko istorijoje. Antras blogiausias, aišku, bus Erlingas Brautas Haalandas. Žiūriu, tai jisai žaidžia Manchester City ir jo šukuosena atrodo tiesiog negerai, tiesiog žiūriu. Jis atrodo, nežinau, toks kažkoksai baltas, kažkoks blondinas. Žaisti iš viso nemokantis. Jis yra jaunas, bet niekam tikęs futbolininkas. Pozicija kokia yra jo? Tai aišku, kad finišo bokso vidus. Aukštis beveik 2 metrai. Labai prastas žmogus ir prastas futbolininkas. Negražus. Eikime prie pačio blogiausio žaidėjo pasaulyje. Lionel Messi. Didžiausias pasaulio narkobaronas. Didžiausia kokainą pardavinėjantis ir atstovaujantis Medellin kartelių. Argentinos kartelio vadas. Tiesiog turi maždaug 13 750, matau net lygiai 50 nužudytų žmonių su savo rankomis, o ne su savo rankomis, o pavyzdžiui, jis kai užsako savo mafijai, karteliui kažką nužudys, tai turi maždaug 700 000 nužudimų. 700 000, beveik milijoną žmonių jis nužudė. Tai yra labai prasta. Taip pat jis labai sukčiauja daug. Futbole labai daug sukčiauja, daug žudo, labai prastai žaidžia, jau nesukčiauja, tai labai prastai žaidžia.
Jeigu be jokių skalbimo miltelių, tai iš viso nemoka žaisti. Ir šiaip yra labai prastas futbolininkas, pats blogiausias žaidėjas, pats blogiausias žmogus. Ir turėtų jis tiesiog būti, kaip sakyti, viešai pakartas. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote šį nuostabų video ir palaukite, ačiū, kad žiūrėjote šį nuostabų video. Oi, va, ir ate.